kaip ir viskas visai neblogai atrodė. Nu, reikėjo, aišku, šlifuoti tą trasą. Blet, uodas įskrito. Tu, blet. Net pamiršau, palauk, akis dabar raudonas bus galų gale ir kesto mašiną driftina ir Tomas. Nu, čia užtruksim, palauk. Bėga ašaras, tikiuosi be AIDS buvo tas. Proteinas, gerai yra. Natūralus. Atvažiavome kažkokią kaimą, blėt, kur pilno du. Kalbėjau kamerą, blėt, ir skrido odas į burną. Nu ir springu. Dabar ir snurgliai, ir ašaras bėga. Nes kosėjau daug. Tomas nuo pat pradžių visai fainiai atvažiavęs čia šiandien davė vaizdų atsigaudęs, o mes biški vakar vargom, bet ir sąlygos tokios buvo labai neaiškios, tai šlapia, tai pusiau šlapia, tai sausa, tai toks biški buvo lidniau, bet šiandien atvarėm ryte, pasikoregavom biški perdavimą ant interso, suvedimą pasikeitėm, biškelį su padangų slėgiais pagalvojom ir šiandien viskas kaip biški nuplaukės, labai fainiai. Labai patiko ir čia įsigavom pavažiuoti ir lydų, ir velę, ir viską labai fainai. Pamatysim, aišku, valaiko išmokom, bet
iš esmės labai optimistiškai atrodo šitą treniruotės dalis, tai sulauksim galo, žiūrėsim, kas vyko. Tai pirmas kvalas važiavimas. O kas ten buvo? Jo, pirmas nulis. A. Nu toks kuriozas gavosi, kad atsirakino kapoto dangtis. Trečią krumplį įsikišau, jau pradėjo kilt mašiną, žiūriu, kyla kapotas, na. Tai aš, ta prasme, dėmesio centras į kapotą, o dar ketvirtas bėgis laukia, tai jau įsivaizduoju, kas bus toliau, nes jis jau pakankamai, ta prasme, pakilęs, aš jau sunkiai matau trasą, tai... Nu, tai okei, turiu dar vieną gyvybę. Suvažiavau, nestipriai suvažiavau, ten nepaėmiau vieno klipo, nepaėmiau ten gal kažkiek konkrečiai paskutinio, tai gavosi toksai. Ten, jo, taškų buvo ten 50 kažkeli, nestipriai, bet to užteko. Buvau 30 kvalifikacijai. Sukrito kortas su Simonu Ivanovu. Važiuoti top 32. Kaip ir viskas ok. Pasiruošėm automobilį, išvažiavom į važiavimą. Suvažiavome, tai... Nebuvo idealūs važiavimai, tiek Simonas padarė, tiek aš padariau klaidų lydindami. Čia jisai galbūt buvo turbūt panašus, tai gavome one more time. Išvažiavus one more time, suvažiavau Chase one more time, ties trečių klipų nuleidau ratą. Nuleidau ratą į žvyrus, grįžau atgal į trasą, tai nu ką, spoteris, Nerijus sako tiesiog. Padaryk gerą lydą ir tiesiog pasimėgauk driftu. Ok, startuojam, parskrendam į pasistatymą, įsijungiu ketvirtą bėgį ir man metą aš atgal į trečią. Aš jį atgal į ketvirtą, jis man krenta atgal į trečią. Nu, tai aš net nebesistačiau, nes metalo garsai visa kita, tai supratau, kad kažkas nėra gerai su greičiu dėže. Taip pat ir praėjo šis etapas. Negaliu pasakyti, kad labai nusiminęs ar kažkas tai negerai, sakykim, nu, aišku, visada norisi dakeliauti kiek įmanoma toliau. Nu, tikrai neblogi važiavimai gavosi, viskas kaip ir ok, mes ten truputį su vedimais pažaidėm, nes, nu... Kvalas važiavimas, pirmas toks, aišku, jautulio kaip visada, ne kaip per treniruotis. Pirmu važiavimu galvoju 62 man rats, antrų čia pasigerinau 65, tai buvau 19 vietoj. Top 3-2 susitikom su Silvestru Beliausku. Buvo baisu iš galo važiuot, tai nežinojau ką daryt, visokių minčių lindo, kaip važiuot, kaip daryt, bet išvažiavus, užsistatėme, už kažkur tą baimę kaip ir dingo. Kaip ir kažkokių nesąmonių gal neprisidariau, bet gal kažkur kažkas trūko. Gavom one more time. Po one more time biškį nusileidom padangų slėgio čiučiut, kad turėt daugiau sukibimą. Nerius sakė, kad pasidariau patį geriausią gal šios dienos lydą, tai nugalėjau top 3-2, išėm į top 16. Top 16 gavau Ivanovą, išvažiavom. Ir į trečią klipą persimetam. Bent jau man atrodo, kad bus žiauriai arti ir gal klius, nors iš tol atrodo, kad dar gal buvo kokių pusantro metro. Bet ir čia pasitiesinau toje vietoje į trečią klipą. Lydą, kad ir kokį gerą padariau, iki one more time neištempiam. Tai šios dienos kovos tokios ir baigėsi, taip ir baigėsi. O šiaip diena, tai viskas labai tvarkoja, praėjom kvalą, gavom du one more time'us, Tomas sugebėjo vieną kovą laimėti, tai džiaugiamės, varom namo tikrai nuveikę dalykų, sužinoja apie mašinas, pasireguliavę, išsisprendę. Labai didelis ačiū remėjam, Tulserai, Dėmesio srautui, Legatoriui, visi, kas prisideda prie mūsų galėjimo važiuoti ir džiaugiasi su mumim, kad ir mažiausiais laimėjimais, tai mes esam jiem dėkingi ir, nu ką, varom namo ir susitiksim kitam etapė.
Nu ką, praėjo fainai renginys, nuėjom ant kalno, pažiūrėjom, pasirgom už visus kitus, sveikinam nugalėtojus, žiauriai kietos kovos buvo ten. Ir sirgom, ir bangas darėm, viskas kaip priklauso. Tai mūsų vakarėlis baigtas, pasikrojom, susikrojom, važiuojam namo, nusilupsim dėžę, važiuosim pas Tomą į Telšius, pasiskleisim ją ant stalo, pasižiūrėsim, ko mums trūksta, ko reikia, užsisakysim dalis, manau, ir ruošiamės sekančiam etapui, ta prasme, sekantį kartą, tai mes po mėnesiuko susitiksime Kuršėnus. Tai iki greit. Ребята, прикиньте, тут есть радио.